svarbi diena dėl to, kad tęsiami santykiai su Top Sport, mūsų generaliniu remėjų. Kitas svarbus įvykis mūsų istorijoje – tai Čempionų lygos burtai. Matėm praeitais metais tikrai šaunų Žalgirio pasirodymą Europos taurėse. Labai gaila, kad pritrūko to vienintelio žingsnio iki grupio etapo, bet šiais metais tas paskatino nenutraukti rėmimo ir būtent galbūt kažkoks tai nedidelis indėlis, kažkokia tai finansinė parama padėtų Žalgirio klubui, to pačiu ir Lietuvos futbolui. Karabachas Azerbaidžanų ir Suomių Helsinkio HIK. Tikimės, kad iš šitų dviejų kažką kur tai lems, su kuo Žalgiris susitiks. H-Dance in the playoff round last year. Champions of Croatia once again. 12 points from Rijeka. Dar prieš rungtynės niekas nelaimėjo ir nepralošė. Aš manau, kad žaidėjai grįž po laisvų dienų pailsėje. Turėsim laiko pasiruošti. Tikiuosi, dar pasistiprinsim ir tikrai duosim rimtą kovą. O kas liečia Dinamo Zagrebo, tai komanda, kurioje rungtyniauja vieni iš talentingiausių Kroatijos žaidėjų. Metai iš metų dalyvauja pagrindiniuose etapuose. Tai komanda, kuri ne vienus metus yra žaidusi Čempionų lygoje. Didžiausias varžovas, kaip mes ne kartą esam mūsų susirinkimuose šnekėję, tai esame patys. Jeigu žalgiriečiai nugalės save, savo baimas, savo netikėjimą, tada ateina sėkmė. Ir kaip ir Andrius sakė, dar niekas nepralošė, dar niekas nelaimėjo. Laukia mūšis, laukia darbas, mes tam ruošiamės ne vienus metus ir viską parodys artimiausia ateitis. Būtent tokios komandos kaip Zagrebo Dinamo, tai tarp sezonių turbūt keičiasi, būna, kad jeigu yra jaunų žaidėjų kalvė, tai tuos žaidėjus, jeigu jie gerai pasirodo, turbūt jie turtingesni klubai nuperka, bet vėl kroatai, žinom, stiprus ir dabar dalyvauja pasaulio čempionate, tų talentų jaunimo netrūksta ir aišku, ta komanda tikrai ne pati silpniausia ir būtent dabar burtai kokie iškrito, tokie iškrito, reikia sistemingai tam ruoštis, analizuoti, negalvot, kad čia gal buvo geriau Suomėje, o gal ten blogiau Steaua. Būtent yra konkretus varžovas, yra praktiškai 3 savaitės tam pasiruošti ir aš optimistas ir galvoju, kad Žalgiriui pavyks šitas istorinis šansas ir jie būtent praeis šitą etapą. Yra keletą vietų, į kuriuos mes ieškome žaidėjų ir artimiausių laikų tai turėtų išsispręsti. Reikalingas polėjas ir reikalingas vidurio gynėjas. Be abejo, visi norėtume mes, kad tai būtų lyderiai. Bet kaip ir patys žinote, Lietuvą prisikviesti gerų žaidėjų, labai gerų žaidėjų yra sudėtinga. Tuo labiau, kad reikia atsiminti, kad biudžetas irgi negu minusas. Top Sport lažybos. Top Sport.